Nu, galbūt pradėjom nelabai taip kaip norėjomės. Norėjome pradėti tikrai su kieta tokia agresyvesnė gynyba, bet kažkur tai viens prieš vieną praleisdom. Tai strigom į užtvaras. Ir dar kita blogybė, kad puolime mumis sutrikdė šiek tiek jų tą zoninį gynybą. Jie išanalizavo tą žaidimą, taip pat kaip ir mes jų. Ir prie mūsų tam tikrų derinių jie iš karto gindavosi aikštę. Bet mes neteisingai puolėm. Mes labai statiškai, labai primityviai, neagresyviai. Jie atiduodavo praktiškai mums tritaškį metimą. Ir mes mesdavom tą tritaškį metimą, niekas neina ant lentos. Įmeti viskas tvarkoja, bet neįmeti, iš karto jie nusiima kamuolį, jau tu turi dirbti gynyboje. Manau, kad antram kėliny mes padarėm išvadas ir mes puolėm jau geriau ir protingiau, nes mes įeidavom, įsiverždavom, nusimesdavom, žaidėm jau daugiau kartu, kamuolys vaikščiojo, ne taip dar kaip norėtųsi, bet vis tiek jau buvo daugiau tų perdavimų tokių. Nu ir aišku, kita bėda buvo tai, kad, sakysim, mūsų dideli tiek Jonas, tiek Robertas gavo pražangų. Kaip buvo pavojus, kad tos 5, bet to Robertui su čiurna problemos, taip jam ten paskutiniu momentu leido vėl nuskausminamų, jisai kovėsi ir aš už tą jam labai dėkingas, bet antroji pusėje vis tiek tas skausmas pramušė ir jam buvo sunku judėti. Bet aš manau, toj vietoj, šiaip aš sakau, visiems vyrams visus galiu pagirti už kažką, tai visi kažką tai pridėjo, bet labiausiai turbūt Darius Songaila. Jisai padarė milžinišką darbą ir kada buvo lygų, kada buvo tas kritinis momentas, kada varžovai prisivijo, man atrodo, kas atsitiko, mes kelias atakas mes labai gerai apsigynėm. Ir mums tas stabilizavo metimą ir aišku, gale Šarūno šaltakraujiškumas įmestas iš po krepšio baudos tos ir viskas. Bet kaip aš sakau, aš galiu visus vardinti. Jonas Mačiulis labai prisidėjo. Tik tai tiek, kad mes baudų neįmetėm, bet jisai metė 10 baudų, jis buvo agresyvus, jisai kamuolius ėmė. Rimas įeina po truputį, ne visi kiti, kaip sakant. Ir Linas, ir Paulius, visi prisidėjo, nes mes kalbėjom apie tai, kad mums svarbiausia šiandien, kaip ir visose kitose, bet ypatingai šiandien mes nenorim paleisti to šansų. Mes nenorim paleisti to šansų, kurį ir mums didžiausias mūsų tikslas, didžiausias mūsų troškimas yra pergalė. Sunki, bet jinai pergalė. Bet čia ne pabaiga, darbas nėra padarytas, mes turim žiūrėti į rytoj. Varžovas ne ką prastesnis. Matote, Darius turi tą savybę. Vėlgi, jo patirtis, mes žinojom šitą jo savybę. Ir tai, kad jisai moka ir sugeba žaisti prieš didelius tos centrus. Jūs pasižiūrėkite, kaip jisai dirbo. Tai iš priekio, tai iš nugaros ir visi likusiai, bet ypač jisai su to, nes jam kitos išeities nėra. Ar ne? Ir jisai žino, kaip atsistoti, žino, kaip apeiti. Ir tas mums davė iš kažkokio tai minuso mes išgavom pranašumą. Likus pusė minutės. Buvo tas klausimas, aš manau, kad nelabai gražu iš jų pusės. Tai buvo parodyta tokia nepagarba mūsų valstybei. Bet aš manau, kad svarbiausia, kad mes patys giedojome, mūsų fanai giedojo ir mes tikėjome. Ir geriausia, ką mes galėjom padaryti, aš manau, tai laimėti. Tai mes ir padarėme.
laimėti, jeigu šitaip elgesi? Ne, sakiau, nelaimėkit taip. Ne, gal sako, mainom į Rūbinę, nešvilpę, užsigausim. Negaliu dar kol kas pasakyti, daug labai smulkiai žiūrėjo mūsų treneriai, mūsų skautai. Turi visą informaciją, grįšime ir analizuosime.